pirmos lenktynės yra svarbios ir kažkokia tai įtampa tiek dalyviam, tiek ir teisėjam, aišku, pasitikrinti savo, sakykim, sugebėjimus. Tai bet kokiu atveju šitos lenktynės šios dienos buvo pradėtos planuot vakar. Manau, kad šiandien pavyko tas prognozes atspėt. Distanciją suplanavom, manau, teisingai ir buvo ir pavėjinių kursų, ir aštresnių kursų, ir laviruotės. Bet aišku, sąlygos tikrai buvo nepaprastos. Žinojom, kad antroji dienos pusėje vėjas silpnės, pradės sukinėtis, tai va daugelis dalyvių į tuos, reiškia, meteorologinius tinklus pataikė, papuolė ir vieniem pasisekė, kitiem ne. Dažniausiai praktikoje naudojama startai prieš vėją, bet kadangi čia startuojam Klaipėdos uoste, kur yra farvateris, kur yra intensyvus laivų judėjimas ir praktiškai gaunasi, kad startuoti reikia jachtom tokioje rankovėje, kur negali pagal vėjo kryptį pastatyti prieš vėjinio ženklo. Tai dažnai būna taip Klaipėdoje, kad reikia startuoti pavėjui, tai gal šiek tiek yra neįprasta dalyviam, kadangi tam tikra specifika, plus pavėjui, plus srovė taip pat išnešanti į starto liniją. Tai reikėjo labai apskaičiuoti ir preciziškai, reiškia, nepavėluot ir anksti nesustartuot. Nes va, trečioji startiniai grupė viena jachta kirto starto liniją anksčiau, kol nusileido burės, kol pakilo prieš srovę, kol atplaukė atgal, tai visi konkurentai jau buvo toli, kaip jisai ištaisė šitą klaidą. Bet rizika visą laiką yra rizika, arba tu laimi, arba tu, kaip sakant, pralaimi.